Labas vakaras. Tai video darau tikslu, kokiu tikslu? Tai tikriausiai, kad į prižiūrėtojo postą. Gerai, gal visų pirma pradėsiu nuo prisistatymo. Manyčiau, čia būtų geriausias variantas. Taigi, esu Armanis, Rus serverį, daugumą, manau, kas daug matėte. Man 19, gyvenu Pajūryje. Prižiūrėtojų patirtis, Rusta, kiek žinot, žaidžiu neilgai, 5-6 dienas, bet prižiūrėtojų esu buvęs jau beveik, manyčiau, visose žaidimų serveriuose. Esu ir pats turėjęs serverių, bet nesmė, prižiūrėtojų, kodėl noriu būti prižiūrėtojų? Prižiūrėtojų norėčiau būti, nežinau dėl ko iš tikrųjų, bet manyčiau dėl to, kad laisvų laikų neturiu ką veikti ir kad būtų ko, tai prižiūrėčiau serverį. Kas čia dar, kokie reikalavimai? Reikalavimai, aktyvumas. Nežinau, kiek mane kas matėt, tai tikriausiai jau žinot, kad pasižymiu aktyvumu. Gan nemažu. Patirtis prižiūrint serverį, kaip ir minėjau, buvęs prižiūrėtojų viename serveryje. Mokėti turėti komandai, čia ne problema. Turėti bent kiek suvokimo apie Rust žaidimą. Manau, laiku bėgant išmoksiu, nes jau per tas 5-6 dienas išmokau gan tikrai nemažai, skaitant nuo nulio. Nes tik užėjęs į serverį, nežinau nei kaip statyti nei namą, nei kaip išgyventi. Kitas punktas, rašyti be klaidų. Rašyti be klaidų, manau, tikrai kiekvienas moka. Ir moku ir aš. Mokėti nepasiduoti kitų žmonių spaudimui. Čia jau nežinau kaip bus, esu silpnų nervų žmogus, bet žiūrėsime, kaip gausis. Kas čia dar? Oi, tai čia. Aš nežinau iš tikrųjų, ką čia daugiau galiu papasakoti apie save. Jeigu reiks kažką daugiau papasakoti, kreipkitės. Pabandysiu padėti.